Vyriausybė pritarė liberaliajam asmenvardžių rašymo projektui, kuris leistų vardus ir pavardes rašyti nelietuviškais rašmenimis pagrindinėme paso puslapyje. Norintiems tai daryti asmenims reikėtų pateikti nelietuviškos pavardės variantą, pagrindžiantį šaltinį. Tokią galimybę turėtų ir užsieniečio pavardę po santokos perėmę lietuviai. Seime taip pat svarstoma alternatyvi pataisa, kuri leistų vardą ir pavardę nelietuviškais rašmenimis rašyti papildomame paso puslapyje. Tačiau vyriausybė šiam projektui pritarė. Galutinį sprendimą dėl įstatymo priims Seimas. Tai atsirastų tos trys papildomos lotiniškos raidės galimybė naudotis, B, Q ir X. Ir tokiu būdu, pirmiausia, tai mūsų respublikos piliečiai, nesvarbu kokios tautybės jie būtų, tie, kurie sudarė yra santuoką, jų vaikai turėtų teisę įsirašyti savo vardą, pavardę, originalo kalba. Jų reikėjo vakar ir jų reikėjo ne dėl Lenkijos, jų reikėjo dėl ištekėjusių moterų už vokiečių, jeigu taip kalbėkim, už turkų, aš nežinau, dar ir kitų atvejų. Čia yra bylos, kurios buvo nagrinėjamos teismuose, ne kartą buvo nuspręsta, ten argumentai išsakyti, kodėl nuspręsta, įpareigota rašyti pavardes būtent su tais ženklais pasuose. Taip kad jau ir tie pavieniai atvejai irgi sukuria tam tikrą teisę, tam tikrą precedentą. Taip kad mes šiek tiek atsiliekam, sakau, laikę šio požiūriu.